13 minučių, du kartus metė iš toli, pusikus prametė, o Brandvykui. Brandvykas arčiau krepšio ir lygas Milaknis, dar vienas jo metimas iš toli ir šį kartą kamuolį Milakniui ir čia du lengvi taškai, nekokias. Prieš Venezuela nieko savo ruoštų nežino, ką daryti, bando prasivalyti kelią. Olandijos rinktinė, čia Jonas Valančiūnas iš viršaus. Jonas Mačiulis. Valančiūnas vėl gauna kamuolį ir dėjimas. Prieš kaulį jiems būna Vincentas van der Marsas ir šie krepšininkai kartu rungtyniavo Gonzagos universitete. Boris Jankūnas. Kitas tolimas metimas. Beje, pirmasis vasarą. Vilniečius Grigonis. Grigonis greitoje atakoje. Jankūnas. Iš toli Jonas Mačiulis ir Jankūnas. Perdamas Mariui Grigoniui. Šis iš toli. Trys taškai. Grigonis. Iš toli. Trys taškai. Van der Marsas. Ojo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 j
klubinio sezono Deividas Gailius ir Mantas Kalnietis. ATP žemė oras. Vargais negalais sumedžiuoti taškus, na čia tikrai ne vargais negalais. Yra antrojo kėlio metu sugebėjo pakabinti kamuolį ore. Kietų laisvą koridorių, kurio neduoda dažniausiai lietuviai. Šalia puolime, trečia ir du taškai. O čia, čia reikia nukrapti pasakojimus. Ataka žemė oras. Iš toli sviedžia kamuolį ir 3 taškai Niderlandų komandos krepšyje. Čempionatas, tai ir Perenės istorija. Gailius iš toli, 3 taškai. Vadinamas Girdžiūna ir Kariniauska, dabar būtent jie greitoje atakoje. Ir per pirmosius du kėlinius, trečiajame jo rezultatyvumas šiek tiek sumažėjo, tačiau Girdžiūnas šauna iš toli ir pataiko. Jie nėra lietuviai pirmauja 24 taškai, tačiau dėl tokių dėjimų Čiulis. Sabonis jo versi, nėra kažkai pirmoji bandymų, antrojų. Iš toli, Deividas Gailius perima kamuolį, jo Eurostepas ir du taškai.